Tikiuosi pirmiausia, kad žmonės supras ir pajus, kad jie išrinko žmogų, kad bus galima iš jo pareikalauti atsakomybės. Na ir labai tikiuosi, kad tas išrinktas žmogus vis tik tai jaus gerokai didesnį atsakomybę, nes jį rinko tiesiogiai žmonės. O kaip jūs balsavote? Tai už ką nelabai galiu, bet už ką tikrai negaliu šiek tiek pasakyti. Tai tikrai nebalsavau už du asmenys, tikrai ne, nors jų 12. Ir nebūčiau niekada balsavusi, tai vienas iš jų tai žmogus, kuris atstovauja šiuo metu Kremliaus interesus Lietuvoje, kitas žmogus, kuris atstovauja oligarkų interesus Lietuvoje ir praskolino Vilnių. O kaip dėl skaidrumo? Kaip jūs matote rinkimų kampaniją? Skaidriai šiemet vyksta, neskaidriai? Turit kokių nors pastabų pastebėjimų? Na, kaip ir visos mūsų rinkimų kampanijos iš principo yra demokratiškos. Ir manau, kad taip ir vyks. Be jokios abejonės yra naujų reiškinių, kuriuos pastebime rinkimų kampanijos metu, tai ypač registravimosi vajos atskirose savivaldybėse. Ir manau, kad VRK turėtų rimtai žiūrėti į rinkiminius pažeidimus. Na, o aš jau susipareigojusi teikti pataisas, matydama tokį fenomeną, kad ateities rinkimuose nebūtų galima laikinai arba skubiai pakeisti gyvenamosios vietos tik tam, kad įtakoti rinkimus viename ar kitame regione. Kodėl iš anksto dalyvavote? Todėl, kad sekmadienį dar būsiu negrįžusi iš užsienio kelionės ir negalėsiu. Vykstu čia? Kaip manot, ar savivaldybėms užtenka savarankiškumo? Na, jie kartais ir merai pyksta, dabar sako, ne, neužtenka, mes viską daro centrinė valdžia. Tikrai būtų labai gerai, kad savivalda būtų gerokai savarankiškesnė, bet su savarankiškumu ateina ir didesnė atsakomybė. Jeigu dabartinė, pavyzdžiui, Vilniaus savivalda turi tokią milijardinę skolą, kokios neturi nei viena Europos sostinė, tai turėtų ir prisimti visą atsakomybę už tokios skolos panaikinimą. Taigi atsakomybė, laisvė, daugiau teisių ateina su didesniais įsipareigojimais. Ačiū, kolegos. Ačiū. Ačiū.